Ar norėtumėt būti Lietuvos skautijos pirmieji? Ne. O kodėl? Nežinau. Jūs labai daug atsakymų turite. Taip. Tai užduosiu tokį, gal tikrai tokį lengvesnį klausimą. Kuo minta kukučiai ir suopiai? Kukučiai ir suopiai, o Jėzau, vištom. Vištom. Ačiū. Sėkmės jums. Ačiū. Ką manote apie atstovavimą Lietuvos skautijos pirmieji? Pusę velę, greičiausiai. Mhm. O ar matote save šitoj skautiškoj struktūrai? Priklauso nuo to, kokiai pozicijai. Jeigu ir skautininkės, tai taip. Nežinau. Tai. Nu, ne kažką. Ne kažką. O jūs? Tai aš pritarčiau savo kolegiai. Aha. Ir kita kolegė. Aha, jinai labai šiandien išneki. Kitas klausimas. Kuris skautas jums labiausiai patinka? Oi, man daug patinka. Bipi. Aha. Galite... Dūlė tu patinki. O, labai geras atsakymas. Ir jums? Supratau. Ir toks netikėtas klausimas. Kuo minta kukučiai ir tetervinai? Vieni kitais. Gyvatė. Ei! Ačiū jums už įsamų interviu ir tikiuosi pamatyti jūs pirmieji. Ar norėtumėt būti Lietuvos skautijos pirmieji? Buvau. O, tai dabar galit papasakot, kaip jums ten sekėsi. Iš supratau, kad labai smagiai iš tikro, tai plačiau. Pabuvau šiek tiek ir pabėgau. Jai labai patiko ir kas labiausiai patiko? Kodėl skatintumėt kitus žmonės eiti tenai? Labiausiai patiko laiko trūkumas. Mhm. Tai dabar tokį kitą klausimą. Kuo minta kukučiai ir suopiai? Suopiai kaip plėšrūnai. Suopiai plėšrūnai pabėjom. Kaip supratau, kukučiai ir suopiai yra siltis, tai minta maisto, kurį valką pagamino. Ką turi tą jėdą, supratau. Nu tai sėkmingo jums posėdžio ir viso gero. Ar jūs norėtumėt būti Lietuvos skautijos pirmieji? Taip labai. Kodėl ne? Norėčiau, nes esu karjeristė. Kokias pareigas matote save skautijos pirmieji? Kokias užimtumėt pareigas? Manau, kad esu skyrių vedėja būčiau. O kaip manote, kas jums tai trukdo padaryti? Mano 4 kilogramai. Mhm. Ir dabar pats rimčiausias klausimas. Kuo minta kukučiai ir suopiai? Kola. Ar norėtumėt būti Lietuvos skautijos pirmieji? Nelabai, laiko nėra. O dabar klausimas, kodėl? Studijuoji. Mhm. Žmona susirado, žmona. Ir paskutinis klausimas, kuris turbūt nulems jūsų baigti. Kuo minta kukučiai ir suopiai? Geras klausimas, kitas klausimas. Mums reikia atsakymą. Maistu. Ačiū.